Vilniaus centre, kur verda gyvenimas, įsikūrė studentų namai Gylė. Kas ir kaip čia gyvena ir kas yra tie studentų namai, mes to jau sužinosime. Tai yra privatus studentų namai. Visų pirma, turbūt skiriasi tuo, kad tai yra nauja, tai yra kambariai yra prižiūrimi kambarinių, valomi ir tvarkomi, yra bevėlis internetas visame pastate. Kortelinė įėjimo sistema. Saugumas, nes įeini tik į savo aukštą. Valgomieji, tai yra virtuvės, kurioje mes dabar ir sėdėm, yra pritaikytos. Kiekvienas studentas gauna savo stalčiuką rakinamą. Vėlgi gali čia daryti ne tik vakarienės, bet ir pasikviesti draugų. Dar kuo skiriasi tai, kad kiekvieno kambario komunaliniai yra apskaitomi individualiai. Yra recepcija arba priėmimo tarnyba, kuri dirba 24 valandas. Kur gali ir kopijuoti, ir faksuoti, ir spausdinti, ir skanuoti, ir atsakysi tavo klausimus, organizuos ekskursiją, iškvies taksi ir suteiks visokias kitokias paslaugas. Tai gal netgi šitas, sakyčiau, irgi labai skiriasi nuo įprastinio bendrabučio, kur nėra tokių darbuotojų, kurie ištisą parą tau galėtų padėti. Gali gyventi bet kas, bet kokie studentai, bet kokių kursų iš bet kokių šalių. Šiuo metu pas mus daugiausia gyvena užsienio studentai, kurie atvyksta pagal mainų programas. Tai turime studentų iš viso pasaulio. Gali praleisti ir vieną, ir 2 naktis. Aišku, tuomet skiriasi kainos. Šiaip, aišku, mes norime, kad studentai pas mus gyventų kuo ilgiau. Geriausiai semestrą, dar geriau metus, dar geriau 2 metus ir 3. Bet jeigu pageidauja tiesiog atvykti savaitgaliui, nežinau, pasižiūrėti prieš studiją, sakykim. Tai jau jisai atvyksta daugiau ne kaip studentas, bet daugiau kaip svečias tiesiog į viešbutį mūsų. Dar reikia daryti, ką? Suteikiame galimybę pusryčiauti pas mus už papildomą kainą. Yra kiekvieną rytą viešbučio pusryčiai, tai studentas gali mėnesį užsipirkti. Gali kiekvieną kartą ateiti papietauti. Dienos pietus turime irgi būna, kurie jau tingi labai patys gamintis, tai jie susimoka ir pas mus papietauja. Būna, kad tiesiog nespėjai, tiesiog skubiai, ypač kaip pas studentus būna, ypač su pusryčiais. Dalykas, tai žodžiu, čia pas mus yra visokių tų pridėtinių turbūt dalykų, kur bendrabutyje paprastam nėra. Čia kaip ir toks balansas, gal hibridas viešbučio ir bendrabučio. Viešbučio ir bendrabučio hibridas.
kai konferencijų salė yra neužimta, studentas gali ten eiti, skaityti, mokintis, ten yra ramybė, ten jau neleidžiam triukšmauti, sakykim, tai tokia patogi vieta mokymuisi, daug kas renkasi skaityti, mokintis. Jeigu virtuvėse verda gyvenimas, čia yra gaminama valgyti, čia yra vakarėliai, čia yra, tai konferencijų salė yra ramybė. Ir studentai naudojasi tom paslaugom? Labai naudojasi. Pyksta, jeigu netyčia yra užimta salytė. Mūsų klientas, mūsų studentas renkasi tas, kuriam norisi gyventi centre, kuris nori tvarkos, švaros, naujumo, interneto, kuris nori susirasti daugiau, turėti draugų iš viso pasaulio, galbūt netgi išmokti anglų kalbos. Studentams turintiems LSP mes taikome 5% nuolaidą. Jie turi būtinai parodyti pažymėjimą atvykę ir tuomet jiems yra pritaikoma nuolaidos. Čia kiekvienam mėnesiui mes vis nuskaičiuojam 5% nuolaidą. O jeigu atvyksti šiaip pernakvot, irgi pritaikoma nuolaida? Ar jau kaip svečiai nebe? Labai priklauso, jau kaip svečias labai priklauso nuo to, kada tai vyks, koks yra pas mus užimtumas. Su visais svečiais mes kalbamės ir ieškome kompromiso. Stengiamės rasti tą kainą, kuri būtų priimtina